Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiks. Sveiki, gerbimi patronai, ačiū, kad jėmet. Pradedama eilinį epizodą ir pirma tema, kaip jūs matot visas temas, o pirmoji yra Vokiečiai ir Nord Stream 2 ir Navalnas. Ir su to susijusi dar potėme, kaip balsavo mūsų europarlamentarai dėl Nord Stream 2 stabdymo. Ja, čia tiesa, kad man buvo lengvas šokas, kai aš pamačiau. Aš tiesa, kad ne vieną mūsų europarlamentarų nestiegu prisipažinus, bet štai seku lenkų europarlamentarus. Jie kažkaip protingiau ir išsamiau rašo viską pas save Twitter'yje. Na, štai skaitau laiškas, na, kurio esmė, kadangi Rusai apnuodijo Navalną, tai Vokietija buvo gera stabdyk Nord Stream 2. Viskas gerai. Pasirašo 56 Europos parlamento nariai, irgi nestebina, kadangi nieks nenori pykti su Vokietija. Nu, bet žiūriu, kiek mūsiškių pasirašė? Jėzau Kristau. Nu, klausyk, bet yra tema, kuri Lietuvai yra gyvybiškai svarbi. Taip. Pasirašo, vadinasi, Petras Auštrevičius, šia abecilės tvarka. Petras Auštrevičius, Rasa Juknevičienė, Andrius Kubilius ir Bronis Ropė. Jo, kaip nekeista. Ne, man tai visiškai nestebina, kadangi Bronis Ropė, nepaisant to, kad jisai laikomas provincijos kaimiečių, bet jisai savo liniją Europos parlamente laiko labai tvirtai ir jisai yra toksai žalesis, kažkuria prasme galbūt net gydėjinis. Mhm. Asmeniškai nebendravęs, nežinau, bet manęs tai nenustebino. Mhm. Bet kad likusi mūsų dalis blemba, nu Blinkevičiūtė matė galas. Gal net nesuprato apie ką. Nu, jie keliūnas. Nu, čia jau, jau. Nu, tvarkoj, bet jisai vaizdavo tokį lietuvių patriotą idėjinį, žinai. Nu, tai jisai eina į laidas pas gyvulius, jis pas gyvulius. Nu, tai taip. Baldeikienė, nenustebino. Nei kiek. Jo. Tomaševskis ir Viktoras Uspaskichas, nu, savaime suprantama. Čia visi tie, kurie nepasirašė peticijos. Taip. Nu, bet ir šitas mūsų mylimas nepriklausomybės aktų atradėjas... Mažylis. Konservatorius. Mhm. Kuris savo Facebooką šiomis dienomis, kai buvo renkama parašai po to raštų, užvertęs nuotraukomis iš grybų rinkimo, bukvaliai. Mm-hmm. Tai aš galvoju, ar jisai apsimetė šlangų, ar jisai ant tiek yra žioplas, nes aš tikrai netikiu, kad nu, nei Rasa, nei Andrius jam nebūtų paskambinę ir pasakę, klausyk, nu... Aš manau, jis tapo nevaldomas ir dar didybės manijas gali būti. Žinai, aš galvoju, dar kitaip. Tai žmogus, kuris iš esmės niekados nebuvo politiku. Mm-hmm. Ir jo pos parlamentais buvo išrinktas tik todėl, kad jis rado nepriklausomybės aktą. Mhm. Žmogus ten nuvažiavo, jam ten pasidarė įdomu, žinai, kaip jis pas VSA rašo, žinai, Facebook'as, jau skaičiau, žinai, kad visai įdomu dirbti toje Europos parlamento, ten žaliųjų grupė, mes čia rūpinamės gamta, ten dar kažkuo, tai, nu, jis išėjo į kitą išmatavimą. Mhm. Ir, žinai, aš iš dalies sutinku, kad, pavyzdžiui, pats tas pasirašymas buvo toksai, kažkokia prasme, nesimbolinis demonstratyvus aktas. Ir pasirašė iš tikrųjų mažiau 10% Europos parlamento narių. Bet. Yra tam tikrai atvejai, kada tas simbolizmas turi prasme ir reikšmę. Taip. Ir ypač žinant, kad vokiečiai, jie yra... Iš vienos pusės veidmaningi, kaip seniai europiečiai. Iš kitos pusės labai sentimentalūs ir labai norintis parodyti, kokie jie yra humaniški, dori, padorus ir apskritai visai ne tie prakeikti hansai nacijai, kurie čia prieš 50 metų ėjo per Europą. Prieš 70. Ir tai, nes pas juos tas kompleksas iki šiol yra. Prieš 80. Nu gerai. Algi, koks skirtumas? Aš skaičiuoju tiesiog, tai taip. No. Ir va tas momentas, žinai, kada jie, labiau, kad jie kaip ir jaučia save Rusijos tam tikrais tokiais globėjais ir advokatais, jie bando civilizuoti ir demokratizuoti Rusiją pastarosius jau 150 metų. Mhm. Ir dabar jų globotinis Putinas, kaip nustato jų pačių kariniai medikai, prigirdė didįjį kovotoją su korupcija Navalną Novičioku, kurį jau visa Europa gerai pažįsta. Novičioką. Ne. Rusijos manieras. Nu, tai yra būtent tas momentas, kai galima mušti vokiečiam per emocijas, per jų norą pasirodyti doruoliais, ir tai buvo pataikyta. Nes vat, aš iš pradžių maniau, kad čia iš tikrųjų bus nulis reakcijos iš Vokietijos valstybinių struktūrų, bet vat, šiandien Bild am Sonntag, tai yra
toksai dešiniosios pakraipos bulvaras, tačiau turintis didžiulę apimtį, publikuoja interviu su Vokietijos užsienio reikalų ministru Heiko Masu, kuris, reikia pabrėžti, yra socialdemokratas, ir kuris pirmą kartą iš visos Vokietijos vyriausybės susieja Navalno apnuodijimą su Nord Streamu. Mhm. Taip jisai šneka labai diplomatiškai, jisai sako, mes tikimės, kad mums neprireiks, kad Rusija atsakingai pažiūrės į Navalno apnuodinimo tyrimą ir mums nereikės imti sankcijų liečiančių Nord Streamą. Tai yra supras, kad jeigu Putinas nesims tirti, kas nuodijo Navalną, tai Vokietijos vyriausybė gali pasakyti stop Nord Stream. Mhm. Ir vat už toj situacijoje, tai kiekvienas parašas Europos parlamento nario aukso vertės yra. Mhm. Ir vat tie mūsų veikėjai, kurie ar ištingėjimo, ar manimo, kad tai nesvarbu, žinai, ar galbūt iš, nu, tie, kurie iš principinių pozicijų, tai mat juos gal, žinai, ten kokį Tomaševskį. Bet visi kiti, kurie nepasirašė, nes atvedė, kad tai, blema, tai natūraliausia Lietuvos interesų uždavystė. Lietuvos parlamentarų didesnė dalis nepasirašė, negu pasirašė. Taip, taip. Žinai, aš užsieniai, žinai, nu, aišku, ta trijulė Auštrevičius, Kubilius, Juknevičinė, jie stabiliai dirba kartu, pasirašinėja po visko iš esmės vienodai, kad Ruopį prisijungė, tai yra, sakau, tai malonu, bet nestebinė, kadangi Ruopį irgi toksai, nu, galiausiai jis ne pirmas kartas sėdė, žinai. Mhm. Bet vat, visi kiti, blemba. Nu, sakau, jau jeigu jie įsivaizduoja, kad tenai jie gavo pensiją, nu, tai bent jau atlikė tam tikras savo pareigas. Ja. Žinai, pensininkas irgi tu turi kartą į mėnesį nueit pasiimti pensiją, susimokėtų šitą užšildymą ir karštą vandenį ir ką ten dar jis turi padaryti? Ja, pasiimti pinigus už Patreoną. Ne, bet vat, nu, yra dalykai, kurie privalomi, paprasčiausiai privalomi. Tai čia nėra žodžių tiesiog. Bet gerai, Maldeikienė, nu, negi pagal viską turėtų būti už. Klausyk, turėtų būti, žinai, apskritai, jeigu mes įsivaizduosim, kad jie ten išvažiuoja atstovauti Lietuvą, Lietuvos interesus, tiesa, būdami skirtingose partijose. Kas irgi yra svarbu, nes nu, tu, būdami skirtingose partijose, tu gali vaikščioti ir su skirtingai žmonėm kalbėtis. Maldeikienė, pavyzdžiui, balsuoja prieš Lietuvos vežėjų interesus, nes jos, nes jinai mano, kad auto įmonių savininkai išnaudoja vairuotojus. Bet kad nukentės, tai pirmiausia patys vairuotojai. Taip. O jinai baisiausiai didžiuojasi, kad čia jinai prieš tuos didžiuosius siurbelės kapitalistus. Nu, Linova? Nu, aš Linova, aišku, pati tai čia yra, ne, apskritai visus jungianti yra. Mhm. O tai yra, kaip yra čia asociacija, ne? Čia asociacija, okay. Bet ten įmonių, tai yra daugybė. Sveikia, tai čia įmonė, matai. Ja, mat, nes, nu, sakau, nu, vat, tu gali, kiek nori Lietuvoje supranti putuotis, reikalauti, kad būtų ten keičiamos apmokėjimo taisyklės, kiti dalykai. Bet ten, kur eina kova dėl bendro verslo šakos pajamų Europoje, tu privalai kovot už Lietuvos interesą. Tu paskui jau tą darbdavį, kuris gaus pinigų, gali čia Lietuvoje dusinti. Bet Europoje mes turim bendrą interesą. Oi, tu žinai, nu, sakom, kadangi mes einam į Delfį, tai keiktis daug negalima. Bet kartais tiesiog keiksmažodžių trūksta. Gerai, tai tema trumpa, išgildenta, jo. Vien emocijos ir, nu, taip, ir verk nori. O kas daugiau? Ja.